Sveiki, ponai ir ponios. Žaidžiu žaidimus su kriptovaliuta. Pradėjau ieškoti lietuvių kalbą. Šitas video bus bandomasis iš telefono, be jokių screen užrašymų ir panašiai. Įrašiau į YouTube'ą kripto žaidimai. Nežinau, čia labai matysis, bet labai daug yra žaidimų lietuviškai. Beveik nieko. Yra vienas žmogelį, kurį žiūrėjau. Jis žaidžia nemokamai pagrindę. Kokia problema mano? Tokia problema, kad norėčiau lietuviškai klausyti, o ne angliškai ar arabiškai ar kažkokia ten kalba. Labai sudėtinga susipažinti su kažkokiu projektu, nes nėra daug lietuviškų žmonių, kurie žaidžia kripto žaidimus ir bando uždirbti. Aš pagrinde kol kas pralašinėju, tiksliau praradinėju pinigus, bet jeigu nebandysma, nelaimėsma. Tai va, šiuo momentu kokia esmė gavosi, išeina toks projektas, Piggy Bank mašinė yra jau išėjęs jisai, ir va, bus dabar išėjęs Piggy Ferma. Ir kas man dabar nutiko, ką man, dėl ko man labai sunku, nes reikia referalų 5, kurių aš nesurinku ir panašiai. Tai galvoju, reikia vis dėlto pabandyti padaryti tokį video. Žiūrėsime, ką žmonės sakys.